Labas vakaras visiems krepšinio gerbėjams, mes keliame jūs į Kėdainių Nevėžio areną, kurioje jau po kelių akimirkų prasidės. Labai įdomios, turėtų būti labai įdomios rungtynės, Kėdainių Nevėžis, aikštelės šeimininkai ir Klaipėdos Neptūnas. Tai yra dvi komandos, kurios prieš šį sezoną buvo vertinamos kaip vienos šalies krepšinio lygos favoritės. Tai yra komandos, kurios šiandieną turėtų labai atkakliai suremti savo ginklus, jo labiau, kad tai yra pastaruoju metu Lietuvoje labai neblogai rungtyniaujančios komandos. Tiesa, Klaipėdos Neptūnas į šalies krepšinio lygą sugrįžta po nemažos pertraukos, po beveik poros mėnesių pertraukos. Neptūnas pastaruoju metu labiau koncentravosi ties Europos taurės ir VTB vieningosios lygos pirmenybėmis, tuo tarpu Kėdainių Nevėžis daugiau dėmesio skiria šalies pirmenybėms ir per 9 turus laimėjo 7 kartus. Neptūnas iki tol buvo spėjęs sužaisti 5 rungtynes ir per jas laimėjo tik tai 3 kartus. Tik tai, sakau, todėl, kad Klaipėdos komanda yra viena iš 3 šalies ekipų šį sezoną žaidžianti tik tai 2 ratus. Visos kitos, be Žalgirio, Lietuvos ryto ir Klaipėdos Neptūno, rungtyniauja po 4. Čia jau starto 5 yra jūsų ekranuose. Ir Klaipėdos Neptūno penketukas štai toks. Edgaras Ulanovas, 31 numeris, 15 Vytautas Šarakauskas, 7 numeris Martynas Mažyka. Kartu su jais taip pat aikštelėje 42 Valdas Vasilius. Ir penketuke taip pat yra 7 numeris. Ne, vis dėlto 22 Marius Runkauskas. Na ir Kėdainių Nevėžio penketukas štai toks. 6 numeris Arvidas Šikšnius, kuris kovojo dėl atšokusio kamuolio, dabar 13 Simas Buterlevičius. Taip pat 3 numeris Tyronas Brazeltonas. 19 Valdas Dapkus ir 8 Gintaras Leonavičius. Pirmoji Klaipėdos Neptūno komandos ataka. Čia pražangos nėra. Lieka daugiau mažiau laisvas. Arvidas Eitutavičius, bet jo metimas skrieja pro šalį. Na ir čia pražanga, stabdantį rungtynių laiką. Ir pražanga Valdui Dapkui, tai yra pirmoji. Asmeninė ir apskritai pirmoji šių rungtynių pražanga, taigi toks pirmasis statistinis rodiklis. Klaipėdos Neptūno varžovai šiandieną, aikštelės šeimininkai Kėdainių Nevėžio krepšininkai pastaruoju metu Lietuvos krepšinio lygoje šiek tiek stringa ir apskritai paskutinės 4 rungtynės Nevėžio komandai buvo labai sudėtingos. Kėdainiškiai pralaimėjo Utenos Juventus ekipai, pralaimėjo Šiauliams. Na ir po to sugebėjo iškovoti 2 pergalės, tačiau jos irgi buvo sunkios, jos buvo išvargtos ir dėl jų reikėjo labai stipriai pasistengti. Tai yra mūšis Kaune su LSU Atleto komanda, mūšis, kurį Nevėžis laimėjo 3 taškais ir paskutinės rungtynės prieš kiek daugiau nei savaitę su Lietkabelio komanda taip pat buvo labai sudėtingos. Nevėžis Panevėžyje pergalę šventė 5 taškais, 77-82. Na o Klaipėdos Neptūnas ir šios komandos rezultatai Lietuvos krepšinio lygoje jau yra pakankamai seni, todėl dabar apie sportinę formą galime kalbėti žiūrėdami į VTB vieningosios lygos ir Europos taurės rezultatus. Apie juos netrukus čia Gintaras Leonavičius ir jo metimą blokuoja Vytautas Šarakauskas, kuris pastaruoju metu žyba šioje komandoje ir VTB vieningoje lygoje pelno po 14 taškų per rungtynes. Na, o prieš Martyną Mažeiką, čia pažeistas taisyklės, taigi Martynas Mažeika baudų metimais galės pelnyti pirmuosius savo ir komandos taškus. Grįžtant prie Neptūno, iš tikrųjų gaila šios komandos pastaruoju metu ir apskritai visą šį sezoną, tiek Europos taurėje, tiek ir VTB vieningoje lygoje klaipėdiečiai atrodo, kad dažnai išleidinėja pergalės iš savo rankų ir jeigu ne tie minimalūs skirtumai ne Neptūno naudai, Klaipėdos komanda galbūt būtų užsitikrinusi jau dabar kelią į kitą Europos taurės etapą, bet situacija yra kur kas sudėtingesnė. Klaipėdiečiai pralaimėjo masę rungtynių tiek Europos taurėje, tiek ir VTB vieningoje lygoje 1, 2, 3, 4 taškais ir tai labai komplikuoja šios komandos situaciją. Likus 2 rungtynėms iki Europos taurės reguliariojo sezono pabaigos, Klaipėdos Neptūnas kol kas nepatenka tarp tų 3 stipriausių komandų iš 6 grupėje, tos 3 patektų į kitą etapą. Aišku, šansų dar yra, bet situacija jau nelengva. Neptūnui reikės laimėti likusias 2 rungtynes ir dar tikėtis, kad gerai susiklostys kitos rungtynės kitų komandų kovos grupėje iš 3 taškų zonos. Pataiko Valdas Vasilius ir Neptūnas. Ir sausai pradeda šias rungtynes 4-0. Savaime suprantama, Klaipėdos Neptūno komanda senokai žaidusi Lietuvos krepšinio lygoje ir vietiniams krepšinio gerbėjams mūsų šalyje sunku vertinti šios komandos pajėgumą pagal tuos rezultatus, kuriuos mes matėme prieš 2 mėnesius, nes per visą šitą ilgą laiką Neptūno ekipa spėjo, aišku, ir padidinti savo sportinę formą ir pakeisti žaidimo stilių, jo labiau, kad pasikeitė šiek tiek ir sudėtis. Komandoje yra Justas Sinica ir šiandieną Neptūnui negali padėti Arnas Butkevičius, kuris jau senokai
gydosi patirtą traumą. Šiandieną taip pat negalės rungtyniauti ir Andrew Smithas, 2 metrų 11 cm ūgio vidurio polėjas. Pakankamai naudingas ir sėkmingas komandos pirkinys Tyronas Brazeltonas, ir jis atidaro Nevėžio taškų sąskaitą šiandieną čia. Pakankamai anksti prasidėjusiose rungtynėse, 16 valanda toks rungtynių laikas. Taip yra todėl, kad šiandien Lietuvos krepšinio lygoje vyksta net trejos rungtynės. Be Neptūno ir Nevėžio dvikovas 18 valandą taip pat prasidės mūšis Alytuje, kur žais Dzūkija ir Vilniaus Lietuvos rytas. Nepataiko Martynas Mažyka, bet dar vienas naujas atakai skirtas laikas Neptūnui. Pavyko atkovoti kamuolį puolime. Čia Vytautas Šarakauskas, vienas prieš vieną su Dapkumi, vėl atmestas kamuolys, vėl ties tritaškio linija, Ulanovas ir pražanga. Pražanga Arvidui Šikšniui, nors nesutinka ekipos sirgaliai su tokiu rungtynių arbitrų sprendimu. Šiandieną rungtynių arbitrų korpusas yra galingas. Romaldas Brazauskas, Antanas Ramanauskas, du labai gerai Lietuvoje žinomi krepšinio teisėjai, ir Ignas Davainis vadovauja šiems rungtynėms. Komisaras taip pat mums gerai pažįstamas Saulius Samulevičius. Dar kartą baudos aikštelėje rungtyniauja Valdas Dapkus, atmestas kamuolys, vėl ties tritaškio linija, Ulanovas ir jo reidas į baudos aikštelę, bei pirmieji Edgaro Ulanovo taškai. Ir Arvidas Šikšnius. Labai trumpa Nevėžio ataka, ilgai negaišus, mažina skirtumą iki 2 taškų. Taip pat vienas Nevėžio komandos lyderių. Ir šiandieną taip pat kiek anksčiau prasidėjo rungtynės Panevėžyje, kur viskas kol kas labai įdomu. Lietkabelis atsilieka nuo Pieno Žvaigždžių, bet tik tai minimalių skirtumų. Įpusėjus trečiajam kėliniui 36-37. Taigi šių rungtynių baigti galėsime apie ją papasakoti dar šios transliacijos metu. Ir iš karto po jos Lietuvos ryto ir Dzūkijos kova Alytuje. Ir prie baudų metimo linijos. Dabar stos Valdas Dapkus, pražanga prieš jį. Taisyklės atrodo pažeidžia Vytautas Šarakauskas. Pastaruoju metu, kaip jau ir minėjau, Vytautas Šarakauskas yra tikras Neptūno komandos lyderis. VTB vieningoje lygoje po 14 taškų pelno jis ir atkovoja po daugiau nei 6 kamuolius per susitikimą. Na, o jeigu žiūrėsime į Lietuvos krepšinio lygos duomenys ir pagrindinius skaičius čia, tai per tas 5 sužaistas rungtynes Neptūno lyderiu buvo Neptūno lyderiu buvo Martynas Mažyka, pelnydavęs po 14 taškų ir atlikdavęs po 4 rezultatyvius perdavimus. Ir Valdas Dapkus lygina šių rungtynių rezultatą. Bet šiaip jau Neptūno ir Nevėžio komandos yra panašios tuo, kad abiejose ekipose lyderių ir iššauti galinčių žaidėjų yra tikrai labai daug. Čia klysta svečiai. Nevėžis tarp tokių super pavojingų ir bet kada daug taškų pelnyti galinčių žaidėjų turi tiek Tyroną Brazeltoną, tiek Arvidą Šikšnių, Šarūną Kulevičių, Gintarą Leonavičių, Povilą Butkevičių, Simą Buterlevičių, Valdą Dapkų. Praktiškai visa sudėtis yra labai tolygi ir pavojinga. Čia Arvidas Šikšnius. Ir štai jis išprovokuoja pražangą prieš kur kas lengvesnį Martyną Mažeiką. Ir tai yra jau trečioji komandinė pražanga Neptūnui, lygiai taip pat turi ir Nevėžis. Na ir žinoma, Neptūno komanda taip pat turi labai stiprią priekinę liniją, ten po krepšių tolygiai žaisti ir žaidimo kokybės nesumažinti gali tiek, štai čia tokia Valdo Dapkaus individuali ataka, tiek Vytautas Šarakauskas, tiek Simas Galdikas, tiek Valdas Vasilius, tiek tas pats Deividas Makliūras, žinoma, ir Andrew Smithas, tiesa jo šiandieną nėra pavojinga, ir visa gynėjų grandis, aišku, ko gero pavojingiausias, ten yra Martynas Mažeika, čia Vytautas Šarakausko, 2 taškai su pražanga, rezultatyvus perdavimas Martynui Mažeikai rašytas, ir dar vienas baudos metimas Butirlevičiui, pirmoji pražanga ir jau ketvirtoji komandinė Nevėžiui. Intriguojanti šių rungtynių pradžia. Ir kol kas krepšinis taškas į tašką. Ir taiklus Šarakausko baudos metimas. Taigi jis jau pačioje rungtynių pradžioje įsiveržė į rezultatyviausių krepšininkų lentelės viršų su Valdu Vasiliumi. Abu priekinės linijos krepšininkai, Šarakauskas ir Vasilius, surinko po 3 taškus. Butirlevičius, Šikšnius. Jo tradicinis klaidinantis judesys ties tritaškio linijas, taigus šūvis į priekį ir dar viena pražanga, irgi ketvirtoji dabar jau Neptūno komandai ir pirmoji Valdui Vasiliui. Na, Lietuvos krepšinio lygoje nepralaimėjusių komandų sąraše jau labai mažai pavadinimų. Ilgą laiką nepralaimėjusi komanda buvo Nevėžis, tačiau dabar tokia liko tik tai Lietuvos ryto ekipa. O čia Valdas Vasilius pataiko.
Taigi Lietuvos rytas su trimis pergalėmis per tiek pat žaistų rungtynių yra turnyro lentelės viršūnėje, tiesa Vilniečiai sužaidė mažiausiai rungtynių visoje lygoje ir šiandieną žais vos ketvirtąsias rungtynės. Palyginimui Nevėžis šiandien žaidžia jau dešimtąsias savo rungtynės, Neptūnas irgi tik tai šeštąsias, bet apie Neptūno Lietuvos ryto ir Žalgirio santykį aš jau kalbėjau. Dar vienas Neptūno išpolis, vos neperima kamuolio, štai čia Simas Buterlevičius, bet vos nesiskaito ir Martynas Mažeika taip pat pelno savo trečiąjį tašką. Neptūnas didžioje pirmojo kėlinio dalį yra priekyje. Buvo daug kalbų ir daug rašyta ir daug šnekėta apie sudėtingą Nevėžio finansinę situaciją ir kad krepšininkai galimai paliks šitą ekipą dar net neprasidėjus svarbiausioms kovoms, galbūt netgi nesulaukus naujų metų. Čia Valdas Dabkus iš trijų taškų zonas, nevengia atakuoti šis krepšininkas, tačiau metimas skrieja pro šalį. Tačiau, kiek man yra žinoma, padėtis Nevėžio ekipoje sulyg kiekvieną minutę stabilizuojasi ir dabartinė situacija yra tokia, kad krepšininkai jau ir tai artimiausiu metu sulauks absoliučiai visų atlyginimų. Ir būtent dėl to nurimo tos visos didžiulės aistros ir galbūt netgi reikėtų drąsiai sakyti problemos Nevėžio klube, dabar jau laukiant tik tai geresnių ir gerėjančių laikų. Na, kažkas užstrigo, kažkas nevyko taip, kaip galbūt turėjo greitai įvykti, tačiau geriau lėčiau negu niekada, ko gero tai pasakytų Nevėžio komandos vadovai. O Neptūno komanda turi galimybę padidinti pranašumą. Šarakauskas, jo aktyvumas turėtų džiuginti Kazį Maksvytį. Penktasis Šarakausko taškas ir jau septyni taškai skiria komandas. Žinoma, Nevėžio ekipai paskutinės ketverios rungtynės, kaip jau ir minėjau, buvo sunkios ir tikėtis, kad šiandieną su Neptūno ekipa galbūt pavyks reabilituotis, galbūt bus lengviau, galbūt bus galima atsipūsti, yra naivu. Neptūnas yra komanda sukomplektuota Europos tauriai. Komanda, kuri atstovauja mūsų šalį antrame pagal prestižą Europos turnyre ir Europos taurėje. Dabar visai netrukus žais ir Vilniaus Lietuvos rytas. Taigi pagal turnyrų pajėgumus būtų galima sakyti, kad dvi labai stiprios Lietuvos komandos žais tame pačiame europiniame turnyre. Aišku, Neptūno galbūt su Lietuvos rytu lyginti yra sudėtinga, turint galvoje, kad Vilniečiai ko gero vis tiek yra stipresnė komanda, tačiau šį sezoną Klaipėdos Neptūnas įrodė, kad gali žaisti su to pačiu Lietuvos rytu, kuriam pralaimėjo tik tai 9 taškais, ir kitos komandos šalyje taip pat įrodinėjo, kad šalies grandai nebeturi tokio didžiulio atotrūkio, kaip galbūt kažkada. Žalgiris šį sezoną jau du kartus pralaimėjo vidutiniokams, pralaimėjimas patirtas savo aikštelėje Šiauliams, vėliau Prienuose 18 taškų skirtumų nusileista Tony Bet ekipai. Ir kas ten žino, kaip klostysis grandų rungtynės tiek čia Kėdainiuose, tiek galų gale Lietuvos rytui tose pačiose Prienuose, Pasvalyje, Šiauliuose ir visur, kur tik tai yra Lietuvos krepšinio lygos ekipos. Dėl to, kad jos šiais metais yra labai, labai sustiprinusios savo sudėtis ir nebereikalo. Yra kalbama, kad šalies krepšinėje komandų pajėgumas yra išaugęs labai stipriai. Pražanga ir atrodo, kad Povilas Butkevičius, ką tik pasirodęs aikštelėje, ten baudos aikštelėje stumtelį Simą Galdiką. Galdikas tos prie baudų metimo linijos Povilui Butkevičiui, tai yra pirmoji pražanga, tačiau jau senokai Nevėžis pasiekė tą kritinę pražangų ribą. Ir dabar kiekvienos komandos pražanga reikš baudos metimus, nes ir Neptūnas jau pasiekė 5 pražangų ribą. Mindaugas Grigdžiūnas pasirodė kartu su Mariumi Runkausku Neptūno penketukė, na, o Nevėžio gretose aikštelėje Vidas Ginevičius, aikštelėje taip pat ir Šarūnas Kulevičius, kuris visą sezono pradžią praleido dėl traumos, negalėjo jis rungtyniauti, debiutavo aikštelėje tik tai prieš savaitę, tiesa labai epizodiškai, o šiandieną galbūt jau šiek tiek daugiau žaidybinio laiko suteiks jam Gintaras Leonavičius, jo labiau, kad Šarūnas Kulevičius irgi yra vienas tų krepšininkų, kuris, na, komandoje bent jau preliminariais ir iš ankstiniais vertinimais tikrai neturėjo būti tik tai statistas ar epizodinis žaidėjas. Kulevičius yra pakankamai patyręs, pakankamai talentingas vyras, kuris turėtų įnešti bent jau pagal prognozes ir viltis naudos ir pagyvėjimo žaidime. Šiandien beje dar negali Nevėžio ekipoje rungtyniauti Darius Šilinskis, taip pat nematysime ir Armino Kelmelio. Nu, čia baudos aikštelėje ir vėl problemų sukuria Neptūno priekinė linija, kuri toliau nemažina apsukų ir toliau yra labai aktyvi.
Valdas Vasilius stos prie baudų metimo linijos dėl to, kad Gintarui Leonavičiui yra šita pirmoji pražanga, bet ne tik tai Valdas Vasilius. Ir Simas Galdikas, ir Vytautas Šarakauskas kol kas yra didelės problemos tiek Povilui Butkevičiui, tiek Valdui Dapkui, tiek kitiems Nevėžio aukštaūgiams. Top sport lažybos. m.topsport.lt Radio centras. Krepšinio ir galius numeris vienas. Geri deriniai. Tobulas rezultatas. Daumantų skonio meistrai. Ir štai toks Klaipėdos Neptūno sugrįžimas į Lietuvos krepšinio lygą po beveik poros mėnesių pertraukos. Tarp kitko, po beveik poros mėnesių į Lietuvos krepšinio lygą šiandieną sugrįžta ir Lietuvos rytas. Abi komandos, Neptūnas ir Vilniaus ekipa, koncentravosi ties kitais turnyrais, Eurolyga ir VTB vieningąją lygą. Nu, dabar vėl šiek tiek daugiau laiko gali skirti Lietuvos krepšinio lygai. Ir tuo pačiu, tam, kad pasivytų tas komandas, kurios sužaidė daugiau rungtynių. Klaipėdos Neptūnas labai aktyvi komanda buvo sezono pradžioje ir vienu metu buvo lyderė pagal sužaistas rungtynės. Iš karto per praktiškai nepilnas dvi savaitės sužaidė penkerias rungtynės, o vėliau žaidė kituose turnyruose. Vidas Ginevičius pakeitė į Styroną Brazeltoną. Gintaras Leonavičius su kamuoliu čia, prieš jį Martynas Mažeika, Šikšnios užtvaratėse jie nesinaudoja. Leonavičius sudėtingas jo metimas ir pataiko. Gintaras Leonavičius mažindamas skirtumą iki 9. Minutė 55. Lieka pirmajame rungtynių kelinyje. Teko prieš šias rungtynės bendrauti su Klaipėdos Neptūno komandos treneriais ir natūralu, kad nuogąstauja klaipėdiečių strategai, jog nepavyko laimėti kelių praktiškai garantuotų rungtynių Europos taurėje ir VTB vieningoje lygoje, kad nepavyko laimėti tų mūšių, kurie pralaimėti vienu ar dviem taškais. Ir tas, aišku, dabar labai brangiai kainuoja, stengiantis iškopti į kitus etapus. Tačiau panašu, kad Klaipėdos Neptūnas nėra psichologiškai palauštas ir kad yra nusiteikęs šiandieną su galinga Nevėžio ekipa žaisti net ir išvykoje iš visų jėgų ir netgi kontroliuoti įvykius aikštelėje, bet aišku, Kėdainiškiai to taip paprastai daryti neleis. Arvidas Šikšnius pataiko iš trijų taškų zonos, Vytas Ginevičius su komandos draugų pagalba atkovoja kamuolį, komandas skiria jau tik tai 6 taškai, taigi Nevėžis laimė atkarpėlę 5-0 ir dabar Gintaras Leonavičius arčiau krepšio, jis išnaudoja savo greitį prieš Valdą Vasilių ir mažina skirtumą iki 4. Tai yra užtektinas argumentas Kaziui Maksvyčiui prašyti minutės per traukėlės. Radio centras. Krepšinio ir galius numeris vienas. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali to prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmonės tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad tai taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė. Paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą – neįkainojama patirtis, praturtinanti ir subrandinanti. Jau prasidėjo paskutinė pirmojo kelinio minutė, labai nemažai žmonių šiandieną Kėdainių Nevėžio arenoje. Apskritai, Nevėžis yra daugiausiai žiūrovų į rungtynes pritraukianti Lietuvos krepšinio lygos ekipa ir vidutiniškai šalies pirmenybėse Nevėžį čia šioje salėje palaiko apie 1,5 tūkstančio žmonių. Antrą vietą šioje kategorijoje... Šioje kategorijoje užima, na, teoriškai Žalgiris ir Lietuvos rytas, bet aišku, čia viskas yra pagal proporciją, dėl to, kad
Žalgirio komanda savo arenoje visada palaiko didesnis skaičius žiūrovų, bet ir arena ir miestas yra kur kas didesni, o viskas skaičiuojama pagal procentinę išraišką, kurioje Nevėžis yra neprilygstamas. Ir šiandien 1600 žmonių maždaug stebi šias rungtynes štai šioje arenoje. Arvydas Šikšnius, toks jo reidas į baudos aikštelę, labai sudėtingas metimas ir paskutinioji šio ketvirčio ataka. Niekur neskubės Mindaugas Girdžiūnas, 7 sekundės. Girdžiūnas prieš Ginevičių, vienas prieš vieną, iki galo žaidžia Mindaugas Girdžiūnas ir labai sėkmingai. Štai čia rungtyniauja Neptūno gynėjas, 24-16 po pirmojo ketvirčio. Sport lažybos. m.topsport.lt Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Geri deriniai. Tobulas rezultatas. Daumantų skonio meistrai. Netrukus čia Kėdainiuose antrasis rungtynių kėlinys, po pirmojo Neptūnas turi užtikrintą pranašumą, rezultatyvus klaipėdiečių kėlinys, 24 taškai yra labai solidus pasiekimas ir Klaipėdos komanda šiandieną bent jau kol kas žaidimą grindžia būtent per priekinę liniją. Simas Galtikas 2 taškai, Vytautas Šarakauskas 5 taškai, taip pat komandai naudingai rungtyniauja Valdas Vasilius, jau surinkęs 6 taškus. Na ir 8 dvitaškius iš 12 pataikė Neptūnas, vos 1 tritaškį iš 6. Tuo tarpu Nevėžis pataikė 1 tritaškį iš 5 bandymų ir 5 dvitaškius iš 13. Daugiausiai taškų pelnė jau kitos linijos žaidėjai, na, Arvydas Šikšnius. Daugiau galbūt rungtyniauja baudos aikštelėje, bet jis universalas. 5 taškai jo sąskaitoje, po 4 surinko Gintaras Leonavičius ir Valdas Dapkus. Štai čia dar vienas tritaškis metimas, 27-18 ir nemažina apsukų. Klaipėdos Neptūnas, Arvydas Šikšnius, Simas Buterlevičius. Na, jis dažniausiai ties tritaškio linijoje žaidžia ir labai retai, kada matysite Buterlevičių veržiantis, dažniau, kur kas dažniau Simas atakuoja iš trijų taškų zonas, jeigu tik yra tokia galimybė, būtent toksai yra šito krepšininko vaidmuo. Nevėžio gretose Marius Runkauskas, Girdžiūnas, Ulanovas arčiau krepšio ir jo metimas iš neblogos situacijos atakoja Edgaras Ulanovas, blokuoja jo metimą ir neleidžia antrojo šanso išnaudoti Gintaras Leonavičius. Dabar Simas Buterlevičius atmeta kamuolį Šikšniui, šis iš trijų taškų zonos, netaiklus Arvydo Šikšniaus metimas. Nesavanaudiškai rungtyniauja Simas Buterlevičius, galėjo ir pats atakuoti krepšį. Galdikas ir ties klaidos riba rungtyniauja jis, o Vidas Ginevičius čia krinta, bet vis dėlto pačiam Vidui Ginevičiui yra šita pražanga, su kuria labai jau nelinkė sutikti Vidas Ginevičius ir toliau emocionaliai diskutuoja su rungtynių arbitru. Atrodo, kad rungtynių arbitras paaiškina tiesiog draugiškai, suprasdamas Vido Ginevičiaus nepasitenkinimą, kaip čia viskas buvo. Ir liktai nebuvo perspėtas Vidas Ginevičius, na, o čia iš karto du keitimai Nevėžio gretose. Rolandas Jakštas ir Tyronas Brazeltonas kyla nuo atsarginių žaidėjų suolo. Brazeltonas yra Nevėžio komandos pagrindinis įžaidėjas. Šiandieną jo sąskaitoje 3 taškai, bet Tyrono rezultatyvumas Lietuvos krepšinio lygoje, na, jau minėjau, yra tiesiog stulbinamas, nors tik tai per tas devynerias rungtynes Nevėžio gretose Tyronas rinkdavo po beveik 19 taškų.
Ir tai yra geriausias rezultatas visoje šalies krepšinio lygoje. Buterlevičius, na ir jo nesėkmingas reidas į baudos aikštelę. Jau 11 taškų skiria komandas, taigi vėl ta didžiausia, pati didžiausia persvara, kokią turi šiandieną Neptūnas. Sinica, Runkauskas, Girdžiūnas mina šoninė linija. Visa ir tritaškis metimas skrieja pro šalį, ko gero tai turėtų šiek tiek paguosti Marių Runkauską. Klaida šiandieną kol kas toks pakankamai kokybiškas krepšinis ir klaidų ne per daugiausiai. Nevėžis apskritai neprarado nei vieno kamulio. Na, o čia buvo tik tai antroji Neptūno klaida. Nors, aišku, abi komandos yra pakankamai aukšto lygio ir tikrai ne iš tų, kurios labai dažnai klystų Lietuvos krepšinio lygoje. Beje, lyderis pagal klaidas šalies krepšinio pirmenybėse yra Utenos Juventus klubas, prarandantis po beveik 18 kamuolių per susitikimą. Pirmoji pražanga Mindaugui Girdžiūnui. Ir 14 sekundžių atakai, Rolandas Jakštas. Brazeltonas. Jau tik tai 5 sekundės, reikia galvoti apie metimą. Simas Buterlevičius, staigus jo šūvis Rolandui Jakštui, atšoka kamuolys į rankas. Turi uoslę atšokusiems kamuoliams Rolandas Jakštas. Ir dabar atsidūrė būtent ten, kur reikėjo. Simas Justas Sinica taip nesureagavo šitą situaciją. Brazeltonas atšoka atgal ir taiklus jo metimas. Individualus amerikiečio meistriškumas dabar sukuria Nevėžio komandai mažesnį atsilikimą. Buvo pasirodžiusių pranešimų spaudoje, kad Tyronas Brazeltonas Arvidas Šikšnius neva boikotavo rungtynės su LSU atleto komanda ir dėl to nerungtyniavo. Nevėžio komandos vadovų versija buvo tokia, kad krepšininkai tiesiog sunegalavo tose rungtynėse ir negalėjo išvykti į Kauną. Bet tame pačiame mūšyje su LSU atleto ekipa Nevėžis turėjo labai daug problemų ir nedaug trūko, kad LSU atletas iškovotų pergalę. Apskritai po tų rungtynių labai guodėsi Edas Nickus, vyriausiasis kauniečių strategas, sakęs, kad tiesiog išleidome unikalią galimybę įveikti vieną pajėgiausių Lietuvos komandų, kalbėta apie Nevėžį, ir LSU atletas pralaimėjo 58-61, nors Nevėžiui iš tikrųjų buvo iškilusi didžiulė grėsmė pralaimėti trečiasias rungtynes iš eilės. Ir kaip jau sakiau, vėliau taip pat nebuvo lengviau Nevėžio komandai. Paskutinėse rungtynėse, lapkričio 30-oje, irgi tik tai 5 taškais palaužtas Panevėžio Lietkabelis. Taip kad šalies krepšinio lygoje dar kartą tvirtinasi tiesos, jog šiemet lengvų varžovų nei vienai komandai nereikia ieškoti. Ir nors Lietkabelis, LSU atletas yra abi paskutinės šalies krepšinio lygos komandos pagal turnyro lentelę, viskas yra atkaklu. Ir kiekvienas mūšis kelia intrigą, net jeigu žaidžia favoritas prieš outsiderį, lyderis prieš paskutinę ar prieš paskutinę komandą. Dar kartą apsigina Kėdainių Nevėžio komandai, komanda, kurią iš tikrųjų kol kas sunkiai sekasi mažinti atsilikimą. Neptūnas susikūrė šiokį tokį pranašumą per pirmąjį kelnį ir dabar neatleidžia pavaros. Martynui mažiai kaip pražanga. O Tyronas Brazeltonas, matydamas, kad jo komandai reikia šiokio tokio postumio polime, vis dažniau įmasi iniciatyvos ir dabar stos prie būdų metimo linijos. Šeštasis amerikiečio taškas. Brazeltonas yra geras baudų metikas, 86% tikslumu vidutiniškai meta baudas jis. Ir be tų savo 19 taškų taip pat atlieka po 5 rezultatyvius perdavimus, perima po beveik 3 kamuolius per rungtynes ir išprovokuoja po 5 pražangas. Tai yra beveik 20 naudingumo balų per susitikimą. Nebloga Neptūno gynyba, kol kas labai sunku surasti kelių, ieškant taškų Nevėžio krepšininkams. Na, štai čia, aišku, sirgaliai pyksta ant rungtynių teisėjo, neva jis čia sutrukdė ištraukti kamuolį į Valdui Dapkui ir dėl to nepavyko apsiginti kur kas lengviau Nevėžiui. Niekas nesikeis, tokia žaidybinė situacija ir rungtynių arbitras, žinoma, netiduos dėl to kamuolio Nevėžiui. 6 sekundės dar šiai Klaipėdos Neptūno atakai. Runkauskas,
Vos neužmina vidurio linijos, bet nebuvo tos vidurio linijos taisyklės pažeidimo. Iš trijų taškų zonas pataiko Marius Runkauskas. Vienas tų žudikų, kurie gali bet kada subombarduoti bet kurią komandą. Aš labai gerai atsimenu draugiškas rungtynės. Na, iki sezoninės Vlado Garasto taurės rungtynės, kada Marius Runkauskas tritaškiais metimais bombardavo ir Kijevo Budivelniką, ir Kauno Žalgirį. Ir nors šį sezoną Lietuvos krepšinio lygoje jis pelno tik tai po 4 taškus, bet Runkauskas turi auksinę rankelę. Ir jeigu jį dega, tada Runkauskas baudžia. Ir baudžia labai skaudžiai ir labai stiprius varžovus. Justas Sinica. Pirmoji pražanga jam. Ir tai jau ketvirtoji Neptūno pražanga šiame kelinyje. Šviežiausias pirkinys Neptūno gretose yra Justas Sinica. Na ir nors nėra labai jau brandaus amžiaus, Sinica 28 metai, tačiau, sakykime taip, rungtyniavęs yra labai daug kur. Leonavičius pataiko iš trijų taškų zonas, svarbus postumis Nevėžį puolime, mažina skirtumą iki 10. Vienas naudingiausių komandos krepšininkų. Nu, Sinica yra žaidęs ir Pieno žvaigždėse, ir Vilniaus Sakaluose, ir Minsko, ir Rūdupio, ir Lietuvos Ryto, ir Sakalų, ir Panevėžio komandose, žodžiu, per tą savo krepšininko karjerą prasidėjusią profesionaliame lygyje 2003, tai yra prieš dešimtmetį, Sinica jau spėjo pakeliauti. Neptūnas negali prasižengti dabar, nes turi surinkęs 4 komandinės pražangas. Leonavičius vos nepraranda kamuolio čia, galiausiai pamato Valdą Dapkų. 8 sekundės. Buterlevičius įsirėžė į Vytautą Šarakauską, kurio puikiai gynyba štai šiame epizode dabar nesuteikia jokių prošvaiščių varžovų. Iš trijų taškų zonos išeigo Arvydas Eitutavičius, atakuoja taikliai ir vėl atstato tą 13 taškų pranašumą. Tiesiog pavyzdinis Klaipėdos Neptūno žaidimas ir vos tik tai įkvėpė oro, vos tik tai pradeda žiopčioti, galima sakyti, Kėdainių Nevėžis. Galiausiai ir vėl Neptūno krepšininkai štai tokiomis tritaškėmis bombomis kiša komanda varžovus atgal po vandeniu. Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali tau prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmonės tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė. Paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą – neįkainojama patirtis, praturtinanti ir subrandinanti. Būtų labai sunku patikėti, kad šiandieną Klaipėdos Neptūno komanda taip ir nuplaus Nevėžį čia Kėdainiuose. Jo labiau, kad šiandieną čia šioje arenoje susitinka abi komandos, kurios nieko nenustebintų, jeigu susitiktų ir mažajame LKL finale, kovoje dėl trečiosios vietos, kas ten žino. Galbūt šį sezoną bus mestas ir rimtesnis iššūkis šalies grandams, Žalgiriui arba Lietuvos Rytui. Jo labiau, kad tokių požymių vis dažniau atsiranda ir pernai, ir šiemet dar. Nepasibaigus pirmajam LKL ratui, jau Žalgiris gavo 2 antausius nuo mažesnių komandų, čia Arvido Šikšniaus taškai. Tačiau žinoma, kalbėti apie tą mažąjį finalą ar apie tas 4 stipriausias komandas kol kas yra labai labai sudėtinga Lietuvos krepšinio lygoje, nes be Neptūno ir Nevėžio negalime pamiršti, jokių būdų negalim pamiršti Tony Bet komandos, Pieno žvaigždžių ekipos. Galų gale, tų pačių Šiaulių ar Juventus ekipų visada gali problemų pridaryti Alytaus Dzūkija, LSU atletas Lietkabelis. Šiemet mūsų šalies krepšinio lyga intriga, ko gero nenusileidžia, kaip sakė ir Mindaugas Lukauskis, Tony Bet lyderis, Vokietijos ar Lenkijos čempionatams. Galbūt lygis dar nėra toks superinis ir didžiulis, tačiau jis auga ir tai yra geras ženklas Lietuvos krepšiniui. Sinica prieš tai pataikė iš 3 taškų zonos ir jau 14 taškų skiria komandas. Runkauskas. Šarakausko užtvara, Runkauskas vėl gali mesti iš 3 taškų zonos, tiesa dabar tą jau puikiai supranta ir staigiai prišoka Valdas Dapkus. Šarakauskas vėl Eitutavičius iš 3 taškų zonos ir Neptūno komandos labai įvairus žaidimas. Jeigu pirmajame kelinyje klaipėdiečiai daugiau rungtyniavo per savo priekinę liniją, tai dabar vis dažniau pasireiškia mažesni krepšininkai ir toliašaudė artilerija per pirmąjį kelinį.
Neptūnas pataikė vieną tritaškį iš šešių, o šiame kelinyje tikslą pasiekė 3 tritaškį iš 4. Nevežis tritaškius metą prašiau, 2 iš 8. Ir aišku, Neptūno komandai nebejotinai turėjo praversti tą praktiką, rungtyniaujant su tokiais varžovais kaip Atėnų Panionijos, Radnički ir kitomis Europos taurės ekipomis, na ir žinoma, VTB vieningoje lygoje taip pat Neptūnas sutiko galingų komandų. Krasnaja Krylija, Triumfas, Vefas ir tokia praktika, toks iš tikrųjų geras muštras Neptūno ekipai, vėliau nusileidžiant į tą pačią Lietuvos krepšinio lygą, tikrai turėjo praversti. Nevežis tokios solidžios praktikos šį sezoną dar nelabai turėjo. Kėdainiškiai nežaidė nei su Žalgiriu, nei su Lietuvos Rytu. Tiesa, rungtyniavo su Tony, bet ekipa ir ją įveikė. Bet varžovai, su kuriais teko kautis Neptūnui, ko gero yra pajėgesni negu tie, su kuriais šį sezoną rungtyniavo Kėdainių Nevežis. Ir kamuolys dar kartą lieka klaipėdiečiams, taigi aktyvus šiandieną Nevežio gerbėjai apeliuodami rungtynių arbitrų sprendimus. Na ir ko gero reikia dar akcentuoti vieną faktą, kad Klaipėdos Neptūno komandai pralaimėjimai Lietuvos krepšinio lygoje yra vis dėlto skaudesni negu Nevežio ekipai. Šiuo metu abi komandos yra patyrusios po 2 nesėkmes, bet žinant tai, kad Neptūnas žais 2 mažiau rungtynių šiame sezone, reguliariajame sezone, tai ir tas kiekvienas pralaimėjimas yra 2 skaudesnis turnyrinė prasme. Sport lažybos. m.topsport.lt Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris 1. Niekaip nepavyksta mažinti skirtumo aikštelės šeimininkams, kurių kelyje šiandieną Europos taurėje rungtyniaujantis Klaipėdos Neptūnas perima kamuolį. Taronas Brazeltonas pakabina Gintarui Leonavičiui ir galėjo būti super įspūdinga. Gavosi visai efektyvu, bet ko gero dabar neefektingas, o efektyvus žaidimas yra pats svarbiausias Nevėžio komandos darbas, nes žaisti dėl žiūrovų ir savo malonumui galima jau tada, kada viskas krypsta labai gera linkme. O šiuo metu Klaipėdos Neptūno komanda yra šių rungtynių favoritė ir šią akimirką yra sąlygas diktuojanti komanda čia Kėdainiuose. Perima kamuolį Arvydas Šikšnius, iš karto po to prasižengė Martynas Mažeika. Neblogai gynėsi šioje atakoje Klaipėdos Neptūno varžovai ir privertė Nevežis Neptūną atakoje plušėti 23 sekundės, o paskutinę perėmė kamuolį. Marius Runkauskas sugrįžta į aikštelę, keičia jis Martyną Mažeiką. Mažeika šiandieną pelnė 3 taškus ir jau prasižengė trečiąjį kartą, tiek pat pražangų turi ir Arvydas Eitutavičius. Būtent dėl to vienas Neptūno lyderių Mažeika dabar sėda ant atsarginių žaidėjų suolo. O Arvydas Šikšnius nepataiko baudos metimo. Šiandien, primenu dar kartą, prasidėjo rungtynės kiek anksčiau Panevėžyje. 55-65, likus kiek daugiau nei minutei. Iki rungtynių pabaigos ten Lietkabelis atsilieka nuo Pieno žvaigždžių 10 taškų skirtumų. Dar 2 greiti Neptūno taškai. Dapkus gali pataikyti jis iš 3 taškų zonos, tačiau nesiryžta to daryti dabar. Taronas Brazeltonas atakuoja krepšį netaikliai ir vėl neišnaudotas neblogos situacijos Nevėžio komandai, kainuoja nesumažintą atsilikimą ir to pačiu galimybę Neptūnui vėl padidinti persvarą, kuri šiandieną nemažėja, neperplauka ir vis auga mažais žingsneliais, bet auga antrajame kelinyje. Kurį laiką komandas skyrė 9 taškai, paskui įprastinis atotrūkis buvo 11, nu o dabar 13-14 taškų. Tokį nuotolį laiko Neptūnas ir jo niekiek nepaleidžia. Neptūnas turi daug patirties šį sezoną ir puikiai žino, ką reiškia neišlaikyti persvaros, nebranginti kamuolio ir vėliau pralaimėti 1 ar 2 taškais. Tai yra Neptūno komandos didžioji praktika šį sezoną.
ir ko gero Kazys Maksvytis po kiekvieno tokio pralaimėjimo. Tokias rungtynės žiūri dar ir dar kartą ir nori aiškintis, kodėl viskas taip vyko ir kodėl eilinį kartą, trečią, ketvirtą, penktą kartą, tokioje pačioje situacijoje, kada buvo galima laimėti, Neptūnas rungtynių pabaigoje tiesiog pralaimėdavo. Ir ko gero pats geriausias ir labiausiai norimas kiekvieno trenerio scenarijus yra susikurti pranašumą ir solidžią persvarą dar rungtynių viduryje, trečiajame ketvirtyje ir nesigadinti nei savo, nei žiūrovams, nei krepšininkams nervų baigiantis susitikimui. Aišku, Nevėžis, sunku patikėti, kad leis taip paprastai talžomas būti čia savo žiūrovų akivaizdoje. Valdas Dapkus. Du taškai ir pražanga. Šarakauskui antroji pražanga. Nevėžis šiame ketvirtyje prasižinginėja retai. Tik tai vieną vienintelį kartą pažydė taisyklės. Na, Neptūno gretose jau daugiau prasižengelių atsiranda. Šarakauskas užsidirba antrąją asmeninę. O Dapkus vienos atakos metu pelno 3 taškus, taigi baigiantis ketvirčiui gali visai neblogos nuotaikos. Į didžiąją pertrauką išeiti Kėdainių Nevėžio krepšininkai. Jeigu šitą pirmąją rungtynių dalį jie pralaimės kokiais 6 ar 5 taškais, bus galima drąsiai sakyti, tai yra didžiulė jų pergalė, nes dar prieš kelias akimirkas Neptūnas turėjo 13 taškų pranašumą, dabar komanda skiria 8 taškai ir pražanga polime. Pražanga polime. Kazys Maksvytis rodo rungtynių arbitrui, kad vaidino Nevėžio krepšininkas ir už tai turėtų būti jis baudžiamas techninė pražanga, o ne jo auklėtinis pražanga puolant. Tačiau rungtynių teisėjas savo pozicijos jau nekeis ir paskutinė pirmosios rungtynių dalies ataka priklauso aikštelės šeimininkams. Taironas Brazeltonas. 10 sekundžių lieka Nevėžio atakai. Brazeltonas. Laikys kamuolį iki galo ir ko gero žais pats. Brazeltonas iki galo. Pro galinę liniją. Iš toli. Paskutinė sekundė. Arvydas Šikšnis. Taiklus. Tritaškis metimas. Ir kaip finišuoja. Pirmoje rungtynių dalyje Kėdainių Nevėžis. 37-42. Šikšnis pasidaužo per krūtinę. Pastato ant kojų visus štai čia esančius Nevėžio gerbėjus. Ir Neptūno komandai palieka tik tai 5 taškų pranašumą. Geras mūšis, gera kova ir kova dėl kiekvieno kamuolio ir dėl kiekvieno metimo. Toks vaizdelis per pirmasis 20 minučių, 15 minučių per trukėlę Sporto TV eteryje ir mes grįžtame į Kėdainius, kur panašu, kad bus karšta šiandieną. Grįžtame į Kėdainius, kur Nevėžio krepšininkų nuotaika turėtų būti pakankamai pakili, nors aikštelė šeimininkai pralaimi 5 taškais 37-42, tačiau tas pirmasis geras ženklas baigiantis pirmąjį rungtynių dalį buvo Nevėžio komandos atgimimas. Turiu galvoje, kad Neptūnas turėjo didžiąją pirmosios rungtynių dalies dalį 13, 12, 14 taškų pranašumą, tačiau per paskutinę antrojo kėlinio minutę Nevėžis sugebėjo priartėti ir sulik sirena. Arvydas Šikšnius pataikė iš 3 taškų zonos ir sumažino atsilikimą iki 5 taškų. Taip dar kartą patvirtindamas, kad šiandieną Nevėžis tikrai netiduos lengvos pergalės Neptūnui, o klaipėdiečiai taip pat turės gautis iki pat galo. Arvydas Šikšnius yra rezultatyviausias šių rungtynių žaidėjas kol kas, 10 taškų jo sąskaitoje, tai nėra mažai. Jis vienintelis žmogus pasiekęs 2-ženklį taškų skaičių, tačiau Nevėžio gretose atsiranda ir daugiau puolime pasižymėti galinčių žaidėjų. Brazeltonas 9 taškai, tiek pat pelnė Gintaras Leonavičius, 7 surinko Valdas Dapkus, na ir tradiciškai Nevėžis turi visą būrį žmonių, kurie gali traukti komandos puolimą. Dar nepasižymėjo šiandieną Povilas Butkevičius, neabejotinai, na jis pelnė 2 taškus, tačiau tikrai ne pagal savo lygį rungtyniauja Povilas Butkevičius ir vis gerėjantį sportinę formą turėtų reikšti, kad Povilas turėtų tapti vis pavojingesniu. Taigi jis, aišku, yra rezervas. Simas Buterlevičius 0 taškų jo sąskaitoje. Ginevičius nepasižymėjo ir nepelnė nė taško. Tiesa, atkovojo 2 kamuolius. Taškų taip pat nepelnė ir Šarūnas Kulevičius, nepasižymėjo ir Rolandas Jakštas. Na, o Neptūno gretose irgi daug žmonių, kurie juda polime ir renka taškus. Šarakauskas ir Edgaras Ulanovas pelnė po 7 taškus. 6 surinko Valdas Dapkus, 5 yra Mariaus Runkausko sąskaitoje, tiek pat surinko Justas Sinica. 4 surinko Simas Galdikas, 3 taškai Arvido Eitutavičio sąskaitoje, 3 surinko ir Martynas Mažyka, kuris savaime suprantama yra vienas didžiausių rezervų savo komandoje. Deividas Makliūras šiandieną kol kas dar net nebuvo pasirodęs aikštelėje, nežinau kodėl. Taigi ne tik tai be Andrew Smitho rungtyniauja Neptūnas, bet kol kas ir be Deivido Makliūro. Ir čia trečiojo kėlinio penketuką jau pradėjo rungtynės antroje rungtynių dalyje. Taironas Brazeltonas, Simas Buterlevičius, Valdas Dapkus, Arvidas Šikšnius ir Gintaras Leonavičius. Toks aikštelės šeimininkų penketas ir 7 sekundės jų atakai. Šikšnius
turėtų būti visai ant bangos. Dabar Arvydas Šikšnius, 3 sekundės lieka ir Arvydas Šikšnius iš viršaus grūda kamuolį ir taip atidaro savo komandos taškų sąskaitą 39-42. Klaipėdos Neptūno komandos penketas ir pirmoji jų ataka šiame kelinyje. Arvydas Eitutavičius, Martynas Mažeika su kamuoliu jis, Edgaras Ulanovas, dabar Valdas Vasilius ir Vytautas Šarakauskas. Vasilius, 9 sekundės. Ulanovas pro galinę liniją, 6 sekundės, lieka atakoje ir klysta. Klaipėdiečiai atrodo, kad šiek tiek pasimetė yra svečiai. Gintaras Leonavičius iki galo ir pražanga Martynui Mažeikai, kuris stumtelėjo į nugarą Gintarą Leonavičių ir tai bus du baudos metimai. Panašu, kad Nevėžis linkęs persinešti visą tą užsivedimą ir gerą emociją į antrąją rungtynių dalį pasibaigus pirmajai. Taigi Klaipėdos Neptūnas dabar jau negalima sakyti, kad turi iniciatyvą savo rankose Kėdainių Nevėžis, nors ir turi vis dar šiokį tokį atsilikimą, tačiau ko gero po truputį perima vadeles į savo rankas. Ir sulig Gintaro Leonavičiaus antru taikliu baudos metimu mažina skirtumą iki vieno taško. Leonavičiaus sąskaitoje jau 11 taškų. Už jį rezultatyvesnis tik tai Šikšnius su 12. Ir 41-42 sužaidus vieną minutę. Trečiajame rungtynių kelinyje Eitutavičius, Vasilius. Iš toli meta Marius Runkauskas. Labai sudėtingas buvo jo metimas, gal kiek paskubėjo Marius Runkauskas. Nors kita vertus tai yra, kaip jau ir sakiau, labai geras snaiperis, mes jį puikiai žinom ir gali mesti taikliai net ir iš tokių situacijų. Koks Tyrono Brazeltono perdavimas Valdui Dapkui ir du Valdo Dapkaus taškai pirmą kartą šio vakaro rungtynėse išveda į priekį Kėdainių Nevėžį. Sunku paskaičiuoti, kaip laimi dabar atkarpa Kėdainių Nevėžis, bet manau, kad tas atkarpos skaičius yra solidus. Ir Neptūnas jau atsilieka, Eitutavičius, Runkauskas, mina galinę liniją ir dar kartą klysta svečiai, pasipila visi negerumai. Neptūno komandos žaidime susilpnėjo ir gynyba, bent jau prasidėjus antrąjį rungtynių dalį pasipildė komandos žaidimas ir klaidomis. Klaidos yra tas atributas, kurio Neptūnui visai neblogai sekėsi išvengti pirmoje rungtynių dalyje. O dabar jau 12-oji Neptūno klaida iš viso, Nevėžė suklydo tik tai du kartus ir štai dėl ko dabar turi taško pranašumą. Užsivedę Kėdainiškiai ir įdomus, intriguojantis, atkaklus krepšinio vakaras čia Kėdainiuose tęsiasi. Arvydas Eitutavičius rikiuoja savo komandos draugus. Ulanovas, Runkauskas nesinaudoja Šarakausko užtvarą. Staigus Arvydo Eitutavičiaus metimas iš trijų taškų zonos ir toliau bevaisės Neptūno puolimas trečiajame rungtynių kelinyje. Kėlinyje, kurį 6 taškais, 6-0, laimi Nevėžis, nepataiko, štai čia Tyronas Brazeltonas. Atsitrenkia Marius Runkauskas į aikštelės šeimininkų gynybos sieną, konkrečiai į Valdą Dapkų, čia Valdo Vasilijos nelengvas metimas ir toks įspūdis, kad skirtingai negu pirmoje rungtynių dalyje, dabar prasidėjus antrąjį, Neptūnas vis sunkiau siekia taškų ir toks įspūdis, kad viskas kur kas paprasčiau klostėsi būtent per pirmosius du ketvirčius klaipėdiečiams. Toks sąstingis. Dapkaus netaiklus metimas ir nuo Simo Buterlevičiaus kamuolys palieka aikštelės ribas. Buterlevičius ir toliau be taškų. Asmeninėje dobelėje, galima sakyti, yra Simas Buterlevičius. Šį sezoną jis per rungtynės pelno po daugiau nei 11 taškų. Ulanovas, Runkauskas, 4 sekundės, Runkauskas dar kartą iš 3 taškų zonos. Na, aišku, toks žmogus, toks metikas kaip Marius Runkauskas, anksčiau ar vėliau pramuš. Ir dabar pataiko savo antrąjį tritaškį šiandieną Marius Runkauskas, tuo pačiu pelnydamas jau 8-ąjį savo tašką. Antrasis taiklus tritaškis iš 4 bandymų ir Runkauskas, rezultatyviausias Neptūno žaidėjas. Jo komanda vėl priekyje ir dabar pavyksta apsiginti. Eitutavičius nerizikavo atakuoti, matė, kad atbėga Šikšnius. Ulanovas, Runkauskas vėl laisvas lieka Neptūno komandos snaiperis, bet Eitutavičiaus metimas labai netaiklus. Ir dabar tik tai sėkmė, šypsos į Klaipėdos Neptūnui, atkovoja, tiksliau tiesiai į rankas, kamuolys skrieja Edgarui Ulanovui, kuris didina Neptūno pranašumą iki 4 taškų. Neptūno ekipa čia į Kėdainius atvyko palaikyti ir maždaug 20-30 galbūt ištikimiausių gerbėjų iš Klaipėdos. Jų, čia aišku taip garsiai negirdime kaip vietos publikos, dėl to, kad
Tų vietinių čia Kėdainiuose šiandieną vėl susirinko daug. Ir Valdas Dapkus mažina atsilikimą iki 2 taškų. Iš tikro individualiai stiprių komandų akistata. Ir tiek Neptūnas, tiek Nevėžis turi žmonių, kurie gali pelnyti taškus tiesiog pavieniais veiksmais. Kaip tai, ką tik padarė Valdas Dapkus. Kaip tai, ką tik mėgino daryti Arvydas Eidutavičius. Greitas puolimas neišeina, tačiau ne visai išsirikiuoja tinkamai klaipėdiečiai gynyboje. Ties klaidos riba, kelis kartus sužaidė Nevėžis, o čia nepataiko Gintaras Leonavičius, vėliau ir Valdas Dapkus. Toks chaotiškas krepšinis pastaruoju metu. Pražanga Simui Butirlevičiui, pražanga, kuri gelbsti Nevėžio ekipą nuo taškų, kuriuos ko gero būtų pelnęs Edgaras Ulanovas. Jau po švilpuko ataką užbaigęs dėjimu yra abipusiai keitimai. Vidas Ginevičius, Rolandas Jakštas pasirodo Nevėžio penketuke. Mindaugas Girdžiūnas keičia Arvydą Eitutavičių, kurio pasirodymu ko gero neturėtų būti patenkintas Kazys Maksvytis per šias trečiojo kelnio beveik 5 minutes. Nepataikė laisvas iš 3 taškų zonos Eitutavičius, vėliau jo ir prasiveržimas nebuvo baigtas sėkmingai. O Mindaugas Girdžiūnas šiandien kelis kartus jau pademonstravo, kad gali supjaustyti varžovų gynybą prasiveržimais. Šarakauskas, vienas universalesnių Neptūno vidurio polėjų, meta iš 3 taškų zonos, gali pataikyti, tačiau dabar metimas skrieja pro šalį. Šiandieną jau 17 tritaškių metė Neptūnas, iš kurių 6 pataikė. Girdžiūnas, dar kartą laisvas Šarakauskas. Na, antras bandymas ir šį kartą taiklus. Vytautas Šarakauskas prieš tai per trumpas jo metimas iš toli, o dabar atrodo, kad prisitaikė vidurio polėjas ir pelno savo 10 tašką. Šarakauskas taip pat atkovojo 3 kamuolius, išprovokavo 2 pražangas ir blokavo 2 varžovų metimus, bei perėmė 1 kamuolį. Iki 5 taškų didėja Neptūno pranašumas. Butirlevičio sudėtingas metimas, galbūt ir pražangos, čia norėjo Simas Butirlevičius. Ir toliau nerimsta aistras ir nemažėja diskusijų su rungtynių arbitrais. Diskusijų, kurios, aišku, ilgainiui kylant įtampai gali kainuoti ir brangiau. Na ir taip atrodo, kad nurimo šiek tiek tos antrosios rungtynių dalies aistros ir tas chaosas. Mindaugas Girdžiūnas dabar taip ramiai suriktavo savo komandos draugus iš 7 metrų. Marius Runkauskas meta netaikliai. Ir kamuolys atšoka labai toli, tačiau jį kažkokiais tai mistiškais būdais sugeba ištraukti. Marius Runkauskas ir Vasilius iš 3 taškų zonos meta dabar. Dar kartą netaikliai, Butirlevičius traukia ir neištraukia kamuolio tiesiai į ranką Šarakauskui. Tęsiasi Nevėžio krepšio apgultis. Ulanovas gražus, jie perdavimas labai, labai protingas iš tikrųjų perdavimas Šarakauskui nuo žemės, tam kad nebūtų iliuzijų perimti kamuolio varžovams. Tyronas Brazdeltonas irgi lipa į medį ir toliau. Nevėžis šiek tiek perskuba, šiek tiek stresuoja tokiose situacijose, kada galbūt reikėtų sustoti ir ramiai tam pačiam Tyronui Brazdeltonui surikiuoti komandos puolimą. Gintaras Leonavičius, vyriausiasis Nevėžio treneris, ko gero būtent dėl to, prašo minutės per traukėlės. 45-50, šitas trečiasis kelinys klostosi lygiai, tačiau toks scenarijus ne visai tinka Nevėžiui. Top Sport lažybos. m.topsport.lt. Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris 1. Geri deriniai. Tobulas rezultatas. Daumantų skonio meistrai. Na, šitą savaitę Lietuvos krepšinio lygoje apskritai tokia labai aktyvi. Antradienį Utenos Juventus savo aikštelėje 95-74 sutriuškino LSU atleto komandą. Trečiadienį įvyko 2 rungtynės, Pasvalio pieno žvaigždės 20 taškų skirtumų pervažiavo per Tony Bet. Alytaus Dzūkija 81-76 įveikė Šiaulių komandą savo aikštelėje ir tą padarė jau 2 kartą šį sezoną, taigi Šiauliams Dzūkija tikrai nėra mėgstamiausia komanda. Vakar Prienų Tony Bet ekipa savo aikštelėje po dramatiškos kovos 88-84 palaužė Šiaulius. Na ir šiendieną Panevėžio Lietkabelis 8 taškais savo aikštelėje nusileido Pasvalio pieno žvaigždėms, o čia Kėdainiuose viskas vyksta labai įdomiai ir labai atkakliai. Nesurezga atakos Klaipėdos Neptūnas po Nevėžio minutės pertraukėlės.
prasižengė vėliau Marius Runkauskas antrąjį kartą ir aišku Nevėžio ekipa turėtų džiaugtis, kad neprasižengė, nes turi jau 4 pražangas savo sąskaitoje. Neptūnas 2, neatsargus, Leonavičiaus perdavimas Vasilius pasileidžia į priekį ir dėjimas į krepšį. 45-52. Na ir taip pat šiandieną Vilniaus Lietuvos ryto komandos gerbėjai pagaliau sulauks savo komandos sugrįžimo į Lietuvos krepšinio lygą. Lietuvos rytas 18 valandą pradės rungtynes su Alytaus Dzūkijos komanda ir vilniečių dar kartą primenu reikėjo palaukti daugiau nei 2 mėnesius Lietuvos krepšinio lygoje. Paskutinį kartą Lietuvos rytas žaidė. O štai čia. Vidas Ginevičius ir Valdas Dabkus rungtyniauja štai šitaip. Šarakauskui pražanga, trečioji asmeninė. Dar ir prie baudų metimo linijos stoja Valdas Dabkus. Na, o grįžtant prie Lietuvos ryto komandos. Vilniečiai laimėjo 3 pirmasis šio sezono savo rungtynes. Ir paskutinį kartą Vilniaus komanda žaidė spalio 10 dieną su LSU atleto komanda. Iškovojo pergalę 98-76, taip pat įveikė Juventus ekipą 25 taškais. Ir pirmose šio sezono rungtynėse rugsėjo 28-ąją savo aikštelėje 9 taškais palaužė Klaipėdos Neptūną 87-78. Netaiklus Šikšniaus metimas, bet kamuolys lieka Kėdainių Nevėžio komandai. 2 minutės 30 sekundžių čia Kėdainiuose iki trečiojo kėlinio pabaigos. Arvydas Šikšnius dabar jau nusileidžia Valdui Dabkui pagal rezultatyvumą Nevėžio gretose. Dabkus tapo lyderiu, jo sąskaitoje 14 taškų. Ulanovas arčiau krepšio, labai aktyvi Valdo Dabkaus gynyba ir Edgaras Ulanovas ten įklimpo. Įklimpo kaip į pelkę, o vėliau praranda kamuolį. Klaipėdos Neptūno ekipa ir jis dabar priklausys aikštelės šeimininkams. Justas Sinica sugrįžta į Neptūno komandos penketą. Sinica šiandien žaidė 9 minutes ir per jas sugebėjo surinkti 5 taškus, pataikyti 1 tritaškį iš 2 ir 1 dvitaškį, atkovoti dar 4 kamuolius pavyko Sinicai ir iš tikrųjų solidus jo pasirodymas. Dar viena pražanga ir 2 baudos metimai. Justas Sinica. Antroji pražanga jam. Ir jau 4 Neptūno pražanga. Bet vis dėlto, klaipėdiečiai pademonstravo, kad net ir užsivedusius Nevėžio krepšininkus jie gali ir sugeba stabdyti. Šiame kelinyje mes jau matėme Nevėžio proveržių. Dar pirmosiomis antrosios rungtynių dalies minutėmis Kėdainiškiams buvo pavykę ir išsiveržti į priekį ir jau atrodė, kad Nevėžiui priklauso absoliučiai visa šių rungtynių kontrolė, tačiau tai buvo tik tai iliuzija. Neptūnas net ir išvaistęs tą pranašumą vis tiek sugeba pirmauti trečiajame rungtynių kelinyje, jam jau baigiantis. Tiesa, pralaimi ir šį kelinį dabar jau 3 taškais. Šarakauskas. Na ir štai taip, Vytautas Šarakauskas išprovokavo Valdą Dabkų. Gintis arčiau jo, puikiai žino Valdas Dabkus, kad Šarakauskas mes iš 3 taškų zonos, jeigu tik tai turės tokią galimybę. O čia klysta Mindaugas Girčiūnas ir kol kas Kazys Maksvytis nesuranda to optimalaus penketuko, kuriame būtų atako organizatorius galintis žaisti patikimai ir be klaidų. Keičiamas dabar Vytautas Šarakauskas, vietoje jo Simas Galdikas grįžta į aikštelę, tačiau nei Arvydas Eidutavičius, nei Mindaugas Girčiūnas kol kas nėra užtikrinti į žaidėjai ir žmonės, kuriais būtų galima pasitikėti. Vidas Kinevičius, 2 taškai, kokį metimą pataiko Senis ir lygina šių rungtynių rezultatą 52-52. Netrukus prasidės 4 rungtynių kelinys, iki jo minutė 14 ir intriga tuoj pasieks maksimumą, blokuoja Marijos Runkausko metimą. Gintaras Leonavičius, lieka dar 7 sekundės Neptūno ataką ir vėl labai neatsargiai rungtyniauja Simas Galdikas. Tiesiog nepavyksta įkišti kamuolio tempo krepšių Valdui Dabkui. Ir prasidėjus paskutiniai, 3 kėlinio minutėje, Kėdainių Nevėžis gali dar kartą išsiveržti į priekį. Nevėžis pirmą kartą pirmauti pradėjo tik tai šiame ketvirtyje, jo pradžioje. O vėliau Neptūnas vėl šovė į priekį. Dabar klysta aikštelės šeimininkai ir Marius Runkauskas iš eigos nemeta. Arčiau krepšio, fantastiškas Marius Runkausko žaidimas ir 2 taškai suklaidino visus. Nevėžio krepšininkus Runkauskas pradžioje lyg ir atrodė, kad Runkauskas atakuos iš karto iš 3 taškų zonos, tačiau vėliau dėjo staigų žingsnį į priekį ir nurūko link krepšio, kur išvedė į priekį savo komandą.
10 sekundžių atakai. Jakštas prieš Galdiką. Galdikas fiziškai stiprus, su juo nepasistumdysi. Ir atkovojo kamuolį. Čia Simas Galdikas dar kartą klysta kėdainiškiai. Taigi visas šiame kelinyje likęs laikas yra skirtas Neptūno komandos atakai. Ir aišku, klaipėdiečiai norės užbaigti šitą ketvirtį sėkmingai. Girdžiūnas suklaidina, Vidaginevičius šaunus. Mindaugo Girdžiūno judesių gudrinys štai čia. 52-56. Ir Klaipėdos Neptūnas pralaimi trečiąjį kėlinį vienu tašku, tačiau vis dar yra priekyje. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali to prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmones tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad tai taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė – paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą – neįkainojama patirtis, praturtinanti ir subrandinanti. Geri deriniai – tobulas rezultatas. Daumantų skonio meistrai. Keturi taškai Kėdainiuose skiria komandas ir pirmoji Nevėžio komandos ataka pasibaigė atkovotų kamuolių puolime, taigi dar vienas išpuolis čia. 31 sekundžių prabėgo ketvirtajame kelinyje ir kova čia tęsiasi. Kova iki galo, atrodo, bus taip. Simas Buterlevičius. Taiklus jo metimas ir tai yra pirmieji Simo Buterlevičiaus taškai šio vakaro rungtynėse. 55-56. Prabėgo vieną minutę ketvirtajame kelinyje ir štai taip, aktyviai gynyboje prieš Simą Galdiką rungtyniauja Valdas Dapkus, į pagalbą atbėgo ir Gintaras Leonavičius. Ir tai yra trečioji pražanga Valdui Dapkui. Jo sąskaitoje jau 14 taškų, tiek pat surinko ir Arvydas Šikšnius. O Simas Galdikas nėra pats geriausias baudų metikas. Ir jo pirmasis šūvis skrėjo pro šalį. 25% tikslumų viso labo. Simas Galdikas šį sezoną meta baudų metimus Lietuvos krepšinio lygoje. 25% tai reiškia, kas ketvirtas metimas pasiekė tikslą, atakuojant Simui Galdikui nuo baudų metimo linijos. Ir dabar pirmieji du skrėjo pro šalį. Nieko, paskui stos dar kartą ir vieną pataikys. Gintaras Leonavičius. Valdas Dapkus, Brazeltonas,
sukuria erdvės Valdui Dapkui. Toks tradicinis Nevėžio 2 prieš 2. Turint universalų Valdą Dapkų galima rizikuoti ir bandyti vidurio polį. Sunkiai ant kraštui leisti mesti iš trijų taškų zonos. O jeigu niekas nesigauna su derinuku, yra žmogus, kuris viską išspręs vienas pats. Tyronas Braziltonas pataiko iš trijų taškų zonos. Ir išmeta į priekį Nevėžį. Du taškai su pražanga ir ten baudos aikštelėje dabar siautėja Edgaras Ulanovas. Štai taip. Štai taip, keičiasi situacija Kėdainiuose ir kiekviena ataka įneša vis kažkokių tai pokyčių rezultate ir šio vakaro mūšyje. Edgaras Ulanovas, jo sąskaitoje šiandieną 11 taškų. Na ir lyginant su tuo Edgaru Ulanovu, kuris žaidė pirmose penkeriose Neptūno rungtynėse Lietuvos krepšinio lygoje, tai čia jau visai kitas vyras. Ir šiandieną jis žaidžia rezultatyviausias šio sezono Lietuvos krepšinio lygos rungtynės. Į Lietuvos ryto krepšį jis buvo įmetęs 10 taškų, bet tai buvo sezono rekordas. O čia minutės per traukėlę ir jas prašo Kėdainių Nevėžio vyriausiasis treneris Gintaras Leonavičius. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Geri deriniai. Tobulas rezultatas. Daumantų skonio meistrai. Baigėsi Gintaro Leonavičios paprašyta minutės per traukėlę. Kiek daugiau nei pusantros minutės sužaista ketvirtajame rungtynių kelinyje. Klaipėdos Neptūno komanda tarp kitko šiais metais dar spės sužaisti vieneris Lietuvos krepšinio lygos rungtynės su Utenos Juventus. Komanda išvykoje gruodžio 21 dieną, tai yra prieš pat šventės. Na, o Kėdainių Nevėžio ekipa šį sezoną gruodžio 29-ąją dar spės susikauti su pačiu galinguoju Vilniaus Lietuvos rytų išvykoje, bet iki tol dar gruodžio 15-ąją žais su Alytaus Dzūkija. Čia šioje arenoje ir gruodžio 18-ąją išvykoje su Prienų Tony Bet ekipa. Tai reiškia, kad gerų kovų dar šiais metais netruks Lietuvos krepšinio lygoje. Ir aš net nebejoju, kad tiek su Kėdainių Nevėžiu rungtyniaujant Tony Bet ekipai, tiek Nevėžiu čia savo žiūrovų akivaizdoje priimant Lietuvos ryto ekipą. Mūsų laukia geri mūšiai ir iš tikrųjų aukščiausio lygio kovas, kuriuose niekas nenorės nusileisti ir kažką prognozuoti arba iš anksto tvirtai pasakyti, kad bus taip arba ne kitaip, yra labai sudėtinga. Braziltonas vienas pats žaidžia jis prieš visą būrį Neptūno krepšininkų. Atrodo, nebuvo lengva ten prasibrauti krepšio link, tačiau Braziltonui labai nedaug trūko, kad būtų vėl sugražinęs pranašumą savo komandai. Gražus dabar Sinicios perdavimas Martynui Mažeikai, tačiau čia nesuvaldo kamulio Simas Galdikas ir jį čia pat išleidžia už aikštelės ribų Simas Buterlevičius kartu su visu kamuliu, palikdamas aikštelės ribas ir išvartydamas reklaminius stendus. Povilas Butkevičius, gerokai polisėjęs, sugrįžta į aikštelę. Nevėžio komandoje šiandieną jis rungtyniavo viso labo 7 minutės, per kurias pelnė 2 taškus ir kartą prasižengė. Tiesa, Butkevičius krepšiai atakavo tik tai vieną kartą ir tas metimas iš 2 taškų zonos tiksla pasiekė. Žinoma, Povilui Butkevičiui dar reikia atsigauti, jis kaip ir Darius Šilinskis, kaip ir Šarūnas Kulevičius praleido labai daug rungtynių šį sezoną ir apskritai žaidė tik tai trejose. Bet dar nedaug žaidybinio laiko palyginti gaudavo po beveik 10 minučių vidutiniškai. Tiesa, Povilas Butkevičius įspėjo blikstelti rungtynėse su LSU atleto komandai, jis pelnė 7 taškus ir atkovojo 7 kamulius. Bet tai dar aišku ne tas Povilas Butkevičius, koks tikrai gali būti ir koks buvo tiek tuo metu Prienų Rūdupio komandoje, tiek ir žaisdamas Italijos antroje lygoje.
Eitutavičius. 4 sekundės, Neptūno išpoliui. 3, 2, reikia mesti, 1, nebereikėjo šito perdavimo. Ir Neptūno komandos ataka pasibaigė. O Arvydas Šikšnius ten draugiškai apsikabina su Simu Galdiku. Net ir pasibaigus atakai skirtam laikui, Arvydas Šikšnius nenorėjo leisti Galdikui pelnyti taškų. Tačiau, tačiau Galdikas yra protingas žmogus ir puikiai supranta, kad tokie dalykai, kada baigėsi laikas, o vis tiek kova tęsiasi, yra tikrų vyro požymis ir kad šiandieną ta vyriška kova iki galo, net ir nuaidėjus sirenoms, tęsis iki pat ketvirtojo kėlinio finalinės sirenos. Duterlevičius ir įklimsta, jis ten vos nepraranda kamulio Ginevičius ir nuo Justo Sinicos kamuolys dabar skrieja į užrybį, tačiau vėl tik tai 4 sekundės lieka atakai. Taironas Brazdeltonas, ko gero žais pats, meta sudėtingą metimą ir jo šūvis skrieja pro šalį, tačiau Vidas Ginevičius atsidūrė ten, kur ir atšoko kamuolys ir Edgaras Ulanovas tiesiog nespėjo paskui kamuolį. Tuo pačiu atsiranda dar viena proga, Nevėžiui antroji iš eilės išvesti į priekį savo komandą. Antroji pražanga Neptūnui, tiek pat turi ir Nevėžis šiame ketvirtyje, o Justas Sinica užsidirba trečioje pražangai. Nevėžio varžovai, Neptūno krepšininkai, tų pražangų vis daugiau renkasi. Po 3 jau turi Sinica, Eitutavičius ir Šarakauskas. 4 pražangas spėjo surinkti Martynas Mažeika, kuris yra aikštelėje. Štai čia lieka 12 sekundžių. Nevėžio atakai, sėkminga Neptūno gynyba. Martynui Mažeikai. Ne pačios geriausios rungtynės. Ir vienas Neptūno lyderių šiandien surinko tik tai 3 taškus. Bet tai aišku reiškia ir tai, jog Mažeika galimai neišaudė savųjų metimų. Ir arsenale jų dar turi užtektinai. O svarbiausios minutės tik tai artėja Simas Buterlevičius. Vilniaus Lietuvos ryto komandoje kelis sezonus iki šio. Aišku, kad neturėjo tiek galimybių pasireikšti ir kad nebuvo Simas Buterlevičius taip apdovanotas žaidimo laiku, kaip yra Nevėžio komandoje. Tiesa, šiandien Simas Buterlevičius irgi pirmuosius taškus pelnė tik tai 4 kėlinyje ir per 27 minutes surinko viso labo 3. Opa, Arvydas Šikšnius atkovoja kamuolį, tačiau Arvydas Eitutavičius ten surengė pasipriešinimą ir nepavyksta Nevėžio komandai susikurti jau trečiosios progos tos pačios atakos metu. Tiesa, šiame kelinyje Kėdainių Nevėžio komanda pelnė tik tai 3 taškus, Neptūnas surinko irgi nedaug 6, bet to užtenka, kad Neptūnas turėtų taško pranašumą ir įpusėjus kelniui. Visiškai gynybiniam kėliniui kol kas polimo mažai. Klampi gynyba ir aišku dabar jau kiekvienas epizodas yra svarbus, kiekvienas metimas yra reikšmingas, jo labiau, kad tų taškų mažai, o juos renkantys žaidėjai dabar gali būti kone didvyriai. Aišku, jeigu Nevėžio ar Neptūno komandos nepradės klysti. Tačiau yra ir dar vienas labai svarbus dalykas, kad šios rungtynės iš esmės primena jau visą eilę matytų Neptūno komandos šio sezono rungtynių. Irgi tik tai vienas taškas dabar skiria komandas. Klaipėdos ekipa yra priekyje ir ko gero čia daugiau nieko nereikia sakyti. Jūs patys žinote statistiką. Tačiau ji nėra naudinga Klaipėdos ekipai ir klaipėdiečiai šį sezoną galėjo jau 1000 kartų mokytis, kaip tokiose situacijose reikia žaisti iki pabaigos. Ir kiek daug reiškia, štai tokie Tairono Brazeltono reidai. Ir dabar 14 taškas. Neptūno ekipa, aišku, irgi puikiai suvokė. Pražanga prieš Martyną Mažeiką ir pastarasis tos prie būdų metimo linijos. Povilas Butkevičius kelia ranką į viršų. Antroji pražangoje, ketvirtoji komandinė Nevėžiui. Priminu, kad šiandieną Nevėžis be Dariaus Šilinskio ir Armino Kelmelio. O Neptūno gretose ir toliau nėra Arno Butkevičiaus ir Andrew Smitho. Šiaip galvoju, kad Neptūno komandos problemos lyginant su Nevėžiu yra rimtesnės, nes tiek Andrew Smithas, tiek Arnas Butkevičius
yra tikrai svarbesni krepšininkai komandai negu Nevėžio ekipoje Darius Šilinskis ar Arvinas Kelmelis. Kita vertus, yra Neptūno komandoje galimybė šiandien atsiskleisti ir daugiau pasižymėti kitiems krepšininkams. Vienas jų, Edgaras Ulanovas, šiandien jau surinko 12 taškų. Brazeltonas klysta štai čia ir toliau. Neptūnas yra vienu pusžingsniu priekyje. Kaip neatsargiai, ten rungtyniauja Martynas Mažeika ir kokia Nevėžio komandos gynyba. 4 minutės, 15 sekundžių, lieka iki šių atkaklių rungtynių pabaigos. Tyronas Brazeltonas su kamuliu, prieš jį Arvidas Eitutavičius, Povilas Butkevičius, statys užtvarą. Brazeltonas meta iš 3 taškų zonos, netikėtas jo pasirinkimas ir Tyronas Brazeltonas pelno savo 17 tašką. Štai tas varikliukas, kuris stumia Nevėžio komandą į priekį. Antrasis, Brazeltono tritaškis. Šiandieną jis taip pat išprovokavo 5 pražangas ir atliko 5 rezultatyvius perdavimus. Ir išveda į priekį amerikietis savo komandą. Kyla triukšmo lygis. Čia Kėdainiuose Martynas Mažeika. Iš toli taip pat taikliai meta Martynas Mažeika. Ir štai apie ką aš kalbėjau. X faktorius yra Martynas Mažeika šiandieną ir jis prabyla svarbiomis minutėmis. Tik tai 8. Netgi 7. Taškas, kadangi Mažeika atrodo mina tritaškio liniją. Bet labai svarbiu metu. Ir ko gero tuo metu, kada gali persilausti šios rungtynės į vieną arba į kitą pusę. Net kovojo ten kamulio Nevėžio krepšininkai. Ginčas. Povilas Butkevičius ant parketo. Mažeika ten taip pat sugriebė kamulį ir Neptūnui. Atiteks šis kamulys. Bet tai aišku yra Neptūno komandos pergalė. Dėl to, kad Nevėžis galėjo čia dar kartą išsiveržti į priekį. O dabar svečioje iš Klaipėdos. Nors rezultatas ir lygus, bet gali susigražinti pranašumą. Neptūno komandos gerbėjai čia Kėdainiuose kartais pasigirsta, tačiau vietinės publikos tikrai yra dažniau užgožiami. Tai natūralu. Šiandieną Kėdainiškiai irgi puikiai supranta, kad čia į jų miestą atvažiavo gera, solidi komanda. Prieš kurią laimėti bus labai sunku. Martynas Mažeika, dar vienas metimas, dabar jau neminant tritaškio linijos. 10. Mažeikos taškas ir Mažeika vien per 4. Kėlinį surinko 7 taškus. Na toks žaidėjas, būtų sunku patikėti, kad tylėtų visą mūšį ir prabyla Martynas Mažeika pačiu sudėtingiausiu momentu, svarbiausiomis minutėmis. Leonavičius iš 3 taškų zonas galėjo išlyginti rezultatą ir štai dabar. Neptūno komanda turi tikrai daugiau nei 3 taškų pranašumą. Pirmiausiai, kamuolį savo rankose ir aišku, psichologinį pranašumą, kas irgi yra svarbu. Kol tu pirmauji, kol tu valdai situaciją aikštelėje, o Neptūnas dabar tikrai ją valdo. Ir aišku, tiksint laikui, o jo irgi ne per daugiausiai, varžovams šiuo atveju Nevėžiui darosi sudėtingiau. Ir aišku, ima spausti nervinę įtampą. O Klaipėdos komanda dabar gali padidinti pranašumą iki 5 taškų. Ir tą pranašumą didinti mėgina Martynas Mažeika. 4. Kelnio būdelis. Ar kągi, pačios įdomiausios 4. Kėlinio minutės. Jau net toj galima bus sakyti ir sekundės. Valdas Dapkus, kaip sugeba pataisyti Valdas Dapkus Tyrono Brazeltono metimą. Kaip dabar emocionaliai reaguoja šitą epizodą Kazys Maksvytis. Neatsimenu Kazio Maksvyčio tokio užsivedusio ir taip karštai reaguojančio į situaciją aikštelėje. Kazys Maksvytis prašo minutės per traukėlės ir aš net nebejoju, kad jis kalbės apie tai, jog būtina atkovoti tokius kamuolius ir atitverti tokius žmonės kaip Valdas Dapkus nuo krepšio, kad neatsitiktų štai tokių, galima sakyti, netgi sėkmės ir atsitiktinių metimo faktorių. 65-67 ir viskas šiandieną. Tęsiasi toliau. Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris 1. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę.
Visada ir man gali tau prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmonės tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė – paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą – neįkainojama patirtis, praturtinanti ir subrandinanti. Na, tiek dramatiškų rungtynių, kiek šį sezoną matė Klaipėdos Neptūnas, ko gero kitos ekipos nepamato ir per visą sezoną. Prisiminkime pačią Neptūno sezono pradžią Europos taurėje. Vienu tašku pralaimėta Bizons ekipai išvykoje, dviem taškais vėliau namuose pralaimėta Bešiktaš komandai. Dar vėliau, tik tai keturiais taškais pralaimėta Radnički ekipai namuose. Visai neseniai Panionijos ekipai irgi po atkaklios kovos ir ketvirtajame kelinyje Neptūnas pralaimėjo 8 taškais. VTB vieningoje lygoje irgi situacija labai sudėtinga, Neptūnui buvo visą laiką ir vos vienu tašku Neptūnas šį sezoną pralaimėjo Smoky Minsk komandai. Vos 7 taškais Krasnaja Krylija, vienu tašku Krasnaja Oktabr komandai. Vos 2 taškais neseniai įveikė Astanos ekipą Neptūnas. Ir tai buvo vienas iš nedaugelio epizodų ir rungtynių, kada Neptūnas sugebėdavo laimėti dramatiškas kovas. Ir šiandieną dar viena tokių, tik tai jau Lietuvos krepšinio lygoje, bet irgi su aukšto lygio komanda, kuri žaidžia palaikoma savo žiūrovų. Pataiko Nevėžio komandos snaiperis, šiandien snaiperis Arvydas Šikšnius ir išveda į priekį Nevėžį. 68-67, Šarakauskas pašokina varžovą, meta iš 3 taškų zonas, nepataiko, kovo dėl kamuolio Simas, tai yra Edgaras Ulanovas tenai ir net kovoja jo. Tyronas Brazeltonas stabdys žaidimą, prasidėjo paskutinė 4 kėlinio minutė. Klaipėdos Neptūno komanda šiandieną negali pralaimėti, nes tai bus jau trečioji nesėkmė ir pagal tą procentinę išraišką Neptūnas komplikuotųsi situaciją turnyro lentelėje. Na, o Nevėžis, aišku, nori pademonstruoti savo žiūrovams, kad yra pasiruošęs įveikti ir klupdyti štai tokio lygio komandas kaip Neptūnas. 2 iš tikrųjų galingų Lietuvos krepšinio lygos vidutiniokių akistata. Akistata, kurioje dar niekas neaišku. Martynas Mažeika ir pražanga. Pražanga, kuri reiškia 2 baudos metimus ir juos mes tas pats Martynas Mažeika. Prieš tai 1 iš 2. Mažeika pataikė. Martynas Mažeika. 11 taškų jo sąskaitoje. 4 taiklios baudos iš 6, 1 tritaškis iš 2, 2 dvitaškiai iš 5. Taip pat duot kovoti kamuoliai, 1 rezultatyvus perdavimas ir 3 išprovokuotos pražangos. Dabar buvo 4 išprovokuota ir čia svarbios baudos. Mažeika pataiko 1 ir tildo Nevėžio komandos publiką. 31 sekundė ir 80. Nesvarbu, pataikys ar prames Martynas Mažeika, vis tiek. 1 metimas išvestų Nevėžį į priekį jau kitos atakos metu. Mažeika išveda į priekį savo komandą, na ir aišku. Dabar turbūt, kad minutės per traukėlės prašys Gintaras Leonavičius. Atrodo, kad kažką panašaus buvo pagalvoję ir grepšininkai. Tačiau tai yra tik tai keitimas ir Gintaras Leonavičius. Dabar tiesiog pasitarė su Tyronu Brazeltonu, pagrindiniu komandos atakų organizatoriumi ir apskritai komandos vedliu šiandieną, kaip reikėtų rengti šitą vieną paskutinių Nevėžio komandos atakų. Panašu, kad Gintaras Leonavičius tiesiog pasitikė amerikiečių ir jo sugebėjimais. Neptūno komanda turi 1 taško persvarą, tačiau ji yra labai trapi ir sunaikinama vos 1 vieninteliu metimu iš bet kurios distancijos. Brazeltonas 1 prieš 1, žaidžia jis, prieš jį Ulanovas, 2 gynyba prieš amerikietį ir pražanga, tačiau tik tai 4 komandinė Neptūno ekipai. Protingai žaidžia Kazio Maksvyčio auklėtiniai, puikiai supratė, kad 1 iš Nevėžio krepšininkų liks laisvas dėl tos 2 Neptūno gynybos. Iš karto prasižengė klaipėdiečiai ir palieka dabar jau praktiškai visą šiame kelinyje likusį laiką Nevėžio komandos atakai. Gali laikyti beveik iki galo kamuolį aikštelės šeimininkai ir laimėti rungtynės paskutiniu metimu. Neptūno komandos gerbėjai ten stovi ir jie užsėmė už galvų. Nevėžio komandos fanai taip pat nežino, kas čia bus. Meta iš 3 taškų zonas Brazeltonas netaikliai. 1 sekundė lieka ir Klaipėdos Neptūno komanda. Atrodo, kad laimi šio vakaro rungtynės 68-69 Neptūnas. Neptūnas turėjo 31 sekundę ir 80-asias ten gintis ir apsigynė. Kėdainių Nevėžis pralaimi čia šioje arenoje ir šiandieną dramatiškas mūšis baigėsi Neptūno komandos pergalė po 2 mėnesių pertraukos Lietuvos krepšinio lygoje. Klaipėdos Neptūnas sugrįžta su trenksmu ir dar kartą patvirtina, kad šį sezoną toli gražu ne viena komanda stengsis patekti tarp 4 stipriausių.
Šias rungtynes jums tiesiogiai padėjo stebėti aš Karolis Tiškevičius ir atsisveikinu iki artimiausių susitikimų Sporto TV kanalu. Noriu priminti, kad šiandieną 18 valandą jau netrukus stebėsite rungtynes tarp Alytaus Dzūkijos ir Vilniaus Lietuvos ryto. Gero vakaro!